Sveiki sugrįžę. Šiandien ketinu jums pristatyti Kernavės ir Vilniaus pilių kultūrinius rezervatus. Pažvelkime į juos iš arčiau. Kernavėje saugomas piliakalnių kompleksas – viena svarbiausių archeologinių vietovių ne tik Lietuvoje, bet ir centrinėje Europoje. Čia galima aptikti ir ryškius proistorės pėdsakus, ir Lietuvos kūrimosi pradžią menantį palikimą, ir mūsų šalies viduramžių kultūros tradicijas. Visa tai telpa Pajautos slėnyje, alsuojančiame didžiųjų kunigaikščių dvasia. Vilniaus pilių kultūrinėme rezervate saugomas valstybingumo centras. Pačioje Vilniaus širdyje esanti Gedimino pilis, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmai, arkikatedra bazilika, piliavietės ir papiliai, kalvos ir gilios raguvos. Visa tai byloja ne tik sostinės, bet ir valstybės ištakas. Draustiniai, parkai, rezervatai, reti gyvūnai, augalai. Išsaugokime juos kartu, gamta yra visų namai. Visas šis grožis saugomas ir tau. Iki greito pasimatymo.